Gerai, pradėkime. Atsistojam visi. Pažiūrim, ar užtenka vietos. Gerai, pradėsim ramiau, dar palauksim, kol žmonės prisijungs ir tada prieisim jau prie sunkesnių pratimų. Praeidam nuo kaklo ir eisim iki pėdų. 5 ratai į vieną pusę ir 5 į kitą. Jo, ramiai, neskubėkit, pilna amplitudė, smakras braukia krūtinį, pilna ratukai. 5 į vieną, 5 į kitą. Jo, galit pradėti. Dabar šiek tiek padėsim tom savo rankom, paėm už galvos ir prispaudžiam, ausį spaudžiam prie pėties. Nestipriai, šiek tiek turi jaustis tempimas, bet neturi skaudėti. Palaikom 10 sekundžių. Paleidžiam ir į kitą pusę 10 sekundžių palaikyt. Tai dabar abiem rankom paėm už galvos iš viršaus ir spaudžiam smakrą prie krūtinės. Nestipriai spauskit, šiek tiek turi jaustis tempimas. Ir į viršų su kumščiais atsiriamėm į smakrą ir paspaudžiam į viršų nestipriai. Tik nesiloškit atgal, stovim tiesiai. Gerai, toliau einam prie riešų. Paimkit, laikom stipriai ir praeidam. Bus 10 ratų į vieną pusę, sukam riešą. Jo, kuo didesnė amplitudė, pilna ratuką. Ir 10 į kitą. Pirštukus ištieskit, jo įsivaizduojat, kad turit tušinuką ir norit kuo didesnį apskritį nupieštų. 10 į vieną, 10 į kitą. Gerai, kaip padarysit po 10, einam prie kitos rankos, jo, sugus stipriai laikom, užtilbęs ir sukam. Dešimt į vieną pusę, dešimt į kitą. Gerai, padarom, dabar dešinę ranką į priekį, ištieskit, paėmsiu už pirštukos ir patraukiam į save. Pilnai ranką ištieskit, nelenkit rankas. Palaikom 10 sekundžių, dabar tas pats su kairi. Kairi išties pilnai, už pirštukos ir į save. Gerai, paėmė užraktą ir lietai praėdam sukinėti į vieną į kitą pusę. Jeigu viskas gerai, nes kodą galima šiek tiek pagreitėti. Galit į vieną į kitą pusę į save, nuo savęs, kuo daugiau amplitudžių, to geriau. Gerai, riešus paliekam, einam prie pečių, rankos paėdam savo ant pečiuko ir praėdam 10 ratų į priekį su alkūnėm. Irgi su alkūnėm stengiamės kuo didesnį ratą nupiešt, kuo didesnį amplitudį. 10 į priekį, 10 atgal. Ir 10 atgal. Alkūnės kuo aukščiau, virš galvos vedam.
10 atgal. Gerai. Ku, truputį pailsim. Rankos į priekį, sulinkiam per alkūnės. Padarom kumščius ir pradedam sukti nuo savęs. 15 sekundžių. Galim pradėti. Lik mušam į kriaušę boksininką. Šiek tiek rankytės aukščiau pakelkit. Virš galvos galit laikyti. Gerai. Ir dabar į kitą pusę sukam. Į save. Ir sustojam. Puiku. Gerai. Dešinę ranką į viršų. Ir pradedam dirbti į priekį lėtai, ramiai, kuo didesnės amplitudės norim. Gali truputį pagreitėti. Puiku, gerai, sustojam, pailsim ir pradedam lėtai atgal. Ir truputį pagreitėjam atgal. Gerai, keičiam ranką, pradedam su kairi, lėtai į priekį. Kojas gali truputį plačiau pastatyti, bus daugiau stabilumo. Šiek tiek duodam greičio. Ir dabar pradedam lėtai atgal. Ir truputį duodam pagreičio. Gerai. Dabar padarysim 5 mostus į priekį abiem rankom. Ir 5 mostus atgal. Ir 5 atgal. Gerai, pakratom rankos. Truputį pailsim. Gerai, kumščiai prie smakro, alkūnis aukščiau. Kojas plačiau. Ir pradedam ratot korpusą į kairę, į dešinį. Su iškvėpimu pasisuku, iškvėpiu į nugarą. Vieną į kitą pusę. Sukos visų korpusų kartu su galva. Alkūnis laikykit aukščiau. Gerai, sustojam, einam prie klubų, kojas plačiau. Pečiai nejuda, dirbam tik tai su klubais. 10 į vieną pusę, 10 į kitą. Ir 10 kitą. Dešimt. Gerai. Dabar kojas truputį plačiau neįprasta. Per 3 iškvėpimus bandau pasiekti žemę. Pirmas, antras ir trečias. Pilnai iškvėpiu visą orą ir pirštukais pasiekiu žemę. Kum. Vienas. Vėl išsitiesiu per 3 iškvėpimus. Iki žemės. Jeigu labai lengva, galit kojas pastatyti truputį siauriau, jeigu sunku, plačiau. Ir dirbam. 1, 2, 3. Išsitiesiu pilnai. Tiesiom kojom, kojom nelenkit. Ir dar vieną. 1, 2 ir 3. Gerai, išsitiesiam. Puiku, dabar atsistojam ant vienos kojas, ant kairės, dešinį į viršų. Aha, ir truputį pastojam balansui. Rankos galima iš šonus laikyti pausiausvyrą. Jeigu netrukdo, galite čia laikyti priekį. 15 sekundžių pastojam ant vienos kojos. Jeigu išėna nesilaikyti už nieko, nesilaikykit. Jo, dirbam balansui. Gerai. Labai gerai.
Puiku, dabar nedėkit kojas ant žemės, padarysim to keletą pratimų. Pradėsim nuo atvedimų į šoną. Pilnai koją ištiesiam, bet nededam ant žemės, tuoj, kad matytumėt mano koją. Aha, ir pradedam 5 atvedimai į dešinį. Op. Jo, laikykit pusiausvyrą, neskubėkit lietai, bet turim stovėti ant vienos kojos. Galite aukštai nekelt, kiek leidžia paslankumas. Padarau 5 atvedimus, sustoju ir toliau darau 5 atvedimus į priekį. Op, laikau pusiausvyrą, 5 atvedimai į priekį. Na, kai padarysit 5 į priekį, truputį pasilinkiu su korpusu į priekį ir darau 5 atvedimus atgal. Ir 5. Gerai, galima palsėti ir pakeisti koją. Dabar atsistojam ant dešinės, kairį į viršų ir truputį pastojam. Pagaunam pusiausvyrą ir pradėsim daryti atvedimus. Irgi bus 5 atvedimai į kairį, 5 į priekį, 5 atgal. Gerai, ir palengvai galim pradėti. Neskubėkit. Penki į šoną, 5 į priekį. Ir 5 atgal. Pasilinkiu į priekį ir 5 atvedimai atgal. Ir 5 atgal. Gerai, kas padarė? Galit atsigert, padarom minutį pertrauką ir pradėsim dirbti. Dirbsim intervalais, 30 sekundžių dirbam, 15 sekundžių poilsės, 30 sekundžių dirbam. Ir tai bus kažkur 15 pratimų. Viską rodysim, kartu darysim. Pradėsim nuo bėgimo vietoj. Jo, labai lengvai, ant pirštukų, kulnas neliečia žemės, dirbam kaip ir rankom, taip ir kojam, dirbsim 30 sekundžių. Jo, galit po truputį pasiruoštas, paleisiu laiką, dirbsim kartu. Pasiruošiam ir dirbam lietai, 30 sekundžių, neužspauskit kvėpavimo, pilną krūtinį kvėpuojam, iškvėpt, įkvėpt. Lengvas, lengvas bėgimas. Aha, stenkitės kojytis šiek tiek aukščiau kelt. Dar 10 sekundžių. Gerai, sustojam, truputį pailsim ir pakartosim. Antrą intervalą jau darysim šiek tiek greičiau. Jeigu buvo labai lengva, tai truputį daugiau aktyvumo. Gerai, pailsėjom, pasiruoškit ir praeidam. Jau galit šiek tiek stipriau rankom dirbti, aukščiau kelt alkūnės. Nepamirškit kvėpuot, jo, agresyviau iškapinėkit. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir baigiam. Gerai. 10 sekundžių pailsėm. Toliau ką mes darysim? Laikysim alkūnės aukštai prie smakro. Darysim žingsnį atgal ir su žingsniu suvedinėsim alkūnės op, už nugaros. Atrodys taip. Žingsnės suveda alkūnės, žingsnės suveda alkūnės. Jo, tik rankos neleiskit žemai. Rankytės aukštai prie smakro. Jo, turite išlaikyti lygį. Kai pavarsit, jo norėsit jau žemiau rankos nuleisti, nenusilidinėkit. Laikykit aukštai. Gerai, pasiruoškit ir pradėm. Žingsnis atgal, suvedu alkūnės, vėl atvedu. Up, su kiekvienu žingsniu. Rankos laikom aukštai.
Dar 5 sekundės. 3, 2, 1, op, truputį pailsim ir pakartosim. Jo, dar kartą parodysiu žingsnis atgal, maksimaliai suvedam alkūnės, kai darom žingsnį į priekį, atvedama vėl mentis į priekį. Jo, kuo didesnė amplitudė, op, dirbam. Pasiruoškit ir pradedam. Žingsnis suvedam į priekį, atvedam. Jo, turi jaustis mentis, viršutinį mentis turi jaustis. Trapecijas, gerai. Dar 10 sekundžių. 3, 2, 1 ir baigim. Gerai, truputį pailsim. Ir dar vieną pratimą rankom padarysim. Startinė pozicija mūsų rankos bus čia, po 90 laipsnių kampu. Mhm. Ką mes darom? Mes suvedam alkūnė prie alkūnės, jo, kam išeina pasiekti, pasiekia, man šiek tiek neišeina, 10 cm trūksta, tada atvedam atgal į startinį poziciją ir suvedam virš galvos. Aha, vėl, op, startinė, alkūnė prie alkūnės, iš šonus ir virš galvos. Aha, ir taip dirbsim, kaip visą laiką, 30 sekundžių pasiruoškit ir galim pradėti. Suvedam alkūnės, atvedam ir išsitiesim virš galvos. Dirbam. Nu, nelengva, sunku ir man. Dar 10 sekundžių. Viršui rankos pilnai, pilnai išsitiest. Trys, dvi, viena ir baigiam truputį pakratom rankos, pailsim 10 sekundžių ir pakartosim. Pasiruošiam ir dirbam. Alkūnytės ir virš galvos. Neskubėkit, viršui gali truputį ilgiau palaikyti. Dar 5 sekundės. 3, 2, 1 ir baigiam. Gerai. Pakratom rankos ir truputį paeisim. Dabar eisim prie kojo. Pratimas atrodys taip. Mes pastatom kojas šiek tiek plačiau. Mes darysim įtupstą iš šono. Atrodys taip. Padarau pritupimą į vieną šoną. Išsitiesiu, pasisuku korpusą. Op, vienas. Vėl. Pritupimas. Išsitiesiu, suku korpusą į kitą pusę. Op, vieną pusę. Op, į kitą. Jo, labai gerai. Pasiruoškit. Ir pradedam. Kojas truputį plačiau. Pritupimas, kai atsistoju iš pritupimo, suku korpusą į vieną pusę. Vėl pritupimas ir į kitą pusę. O per giliai netupkit. Jo, lyg atidodat. Lyg turit kamuolį rankoje. Iš pritupimo atsistojat ir atidodat kažką. Dar 10 sekundžių. Pilna pėda ant žemės. Trys, dvi, viena ir poilsis. Gerai, pakratom kojas ir dar pakartosim. Jo, kai stojam ant žemės, pilna pėda. Kulnas prikliuotas prie žemės. Nekelkit kulnų. Įtupimas. Op, išsitiesiu rankytis. Gerai, pasiruoškit. Ir pradedam. Įtupiam, pasisukam. Gerai, jo, nugarą laikom, nekriskite prieki, mentis su visas labai gerai. Dar 10 sekundžių. Trys,
dvi, viena ir ilsimės. Gerai. Pakratom kojas, pakratom rankas. Sekantis. Atsistojam, marširuosim kojom ir dirbsim su rankom. Dešinė, kairė, dešinė, kairė. Ir dabar pajungsiu rankos. Kai keliu dešinį koją į viršų, priešinga ranka eina į viršų. Dešinį koją, kairė ranka. Jo, priešinga. Ir paskui keičiu. Dešinį į viršų, kairė. Aha. Taip, viršui suspaudžiam kumštį ir kuo stipriau bandom pasiekti iki lubų. Jo, priešinga ranka, priešinga koja. Paradam. Viršui ranką pilnai išties iki galo. Ir koja kelt kiek išeina aukštai. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena. Truputį pailsim ir pakartosim. Labai gerai. Pasiruošim. Ir praeidam, judam. Op. Priešinga ranka, priešinga koja. Viršui pilnai išsitest, užfiksuot. Penki sekundės. Dar keletą pakartojimų. Trys, dvi, viena ir ilsimės. Puiku. Aha, dabar truputį pavaikščiausim. Turėkit priekį, nu kokį vieną ar du metrus, kad galėtumėt nuėti priekį ir paskui grįžti atgal. Pradėsim taip. Padarom žingsnį. Įsukam, kaip čia parodyt, pakeliam kulną, kuo aukščiau, iš vidinės pusės. Ir su delniuku turi tą kulną atmuštą. Atrodys taip, op, su dešinė, su kairė. Ir einu į priekį mažai žingsniukais. Su delniuku turi pasiekti kulną. Keli žingsniai į priekį ir keli žingsniai atgal. Jo, kiek turit vietos? Metrai į priekį, metrai atgal. Ir galim pradėti. Aha, kuo aukščiau. Stenkitės ne rankom siekti kulną, o kulną vest kuo aukščiau į viršų. Jo, galima vietoje daryti, galima pavaikščioti priekį atgal. Rotokit klubą, jo, stenkitės klubą pasukti kuo aukščiau. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir baigim, truputį pailsim ir dabar rotuosim klubą į kitą pusę, išorę. Ir irgi su kulna į delniuką, op, viena pusė, kita. Pasiruoškit ir galim pradėti. Irgi bandykit ne rankom siekt, o kelt koją kuo aukščiau. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir baigim. Gerai, galit gurkšnį vandens padaryt ir dirbsim toliau. Kas turi kilimėlį, dabar galit kilimėlį padėti ant žemės. Kas neturi, nieko baisaus. Darysim tiltelius. Atsigulam ant nugaros, pritraukiam kulnus šiek tiek
arčiau, rankom atsiriam šono. Mūsų tikslas išspaus dubinį į viršų, viršui truputį palaikyti vieną sekundę, gal dvi, nuleidžiam vėl. Jo, stipriai spaudžiam dubinį į viršų, viršų fiksuojam ir ant žemės. Jo, dirbsim du intervalus po 30 sekundžių. Atsigulam. Ir praeidam. Kuo stipriau spaudžiu dubinį į viršų, maksimaliai kiek išeina. Laikau sekundę, nuleidžiu. Ja, pilna pėda ant žemės, kulnai į ant žemės, kojas galima truputį plačiau padėti. Dar 5 sekundės. 3, 2, 1. Ir padarom, truputį pailsim ir pakartosim. Neskubėkit nuleidinėti dubens. Išspaudžia, truputį palaikom bent vieną sekundę ir tada jau pačia gerai pasiruoškit. Ir praeidam stipriai viršų, viršui palaikau ir jau pačia. Dar 15 sekundžių. Trys, dvi, viena ir baigiau. Gerai. Atsisėskit tiesiai. Gerai. Dabar du variantai. Galima atsiremti rankom. Bus šiek tiek lengviau. Jeigu nesiremsim, bus šiek tiek sunkiau. Pabandysim padaryti pradžiai sunkesnį variantą. Jeigu nepavyks, eisim prie lengvesnio. Nesilošim atgal, truputį į priekį pasilinkėm ir 30 sekundžių kilnosim dešinį koją. Atkeliu koją į viršų, kiek išeina, palaikau viršų bent vieną sekundę, paėdu vėl ant žemės. Jo, jeigu neišeina be rankų, galima su rankom atsiremti, bet stipriai tik tai nesiloškit atgal jos, stenkit įsidėti maksimaliai. Tiesi, jo. Ir dirbam su dešinį koją. Pakeliu viršų, vienas, du, palaikau, leidžiu. Gerai, praeidam. Aukštai nereikia kelti, ištenka kelti centimetrų, bet iškart nemeskit kojas jau atgal, palaikykit truputį, bent vieną sekundę. Pirštukai įsai, kūnas į priekį. Dar 10 sekundžių ir pakeisim koją. Trys, dvi, viena ir keičiam koją. Dabar pradedam dirbti su kairė. Į viršų, viršui palaikom. Nuleidžiam. Aukštai nereikia kelt, bet kuo ilgiau laikysit viršui, to sunkiau, to daugiau krūvio duosit. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir sustojam. Gerai, nekeičiam padėties. Dabar vėl grįšim prie dešinės kojos. Ir ką mes darysim, atsiremsim rankom ir vesim kelią prie krūtinės. Atrodys taip, atvedu maksimaliai, prispaudžiu prie krūtinės, kiek leidžia paslankumas. Ištiesiu vėl į priekį. Vėl pritraukiu, kiek leidžia mobilumas, vėl išsitiesiu. Jo, praeidam su dešinė, 30 sekundžių, 30 su kairė. Dirbam, maksimaliai privedau ir atvedam. Gerai. Jo, prie krūtinės irgi truputį palaikykit, iškart neatmetinėkit, bent vieną sekundę su pauzė. Dar 5 sekundės ir pakeisim koją. 3,
2, 1 ir praeidam iš karto su kairė. Prie krūtinės, palaikau sekundę, ištiesiu pilnai. Gerai, piku. Gerai, 3, 2, 1 ir pailsim. Gerai, dabar sulenkit kojas, pritraukit prie savęs, kojas turi atsigult prieki maždaug po 90 laipsnių, taip kampu. Jo kulnai ant žemės. Aha, gerai, dabar rankom atsirimim atgal. Ką mes darysim? Mes permetinėsim klubus iš vienos pusės, op, į kitą. Taip. Galit pradėti. Jeigu galit padaryti tai be rankų, tai atsisėdam, rankos laikom priekį ir dirbam tik su klubais. Jo, pabandykit ar pirmą ir antrą variantą. Su rankom bus šiek tiek lengviau, be rankų sunkiau. Galit su viena ranka prisilaikinėti. Dar 10 sekundžių, padirbam, geras pratimas klubams. Skubėkit, dar keli pakartojimai. 3, 2, 1 ir baigiam. Gerai, toliau. Mūsų tikslas, mes pilnai atsigulam ant žemės, čia yra mūsų startinė pozicija. Jo. Mūsų tikslas, be rankų pagalbos, pilnai atsistuoti ir išsitiesti. Jo, rankos laikau čia, galiu laikyti prie krūtinės, galiu šiek tiek padėti su rankom, bet nestipriai. Jo, truputį. Vieno šono galiu pasisukti, op, per klubus, atsistoju, padarau žingsnį, pilnai išsitiesiu. Ir lygiai taip pat turiu grįžti atgal. Žingsnis ant klubų ir pilnai atsigulu. Op, turiu vieną pakartojimą. Bandom. Pabandykit be rankų, jeigu šiek tiek reikės pagalbos, galima su alkūne kažkur padėti, bet būtų gerai iš vis nepadėti su rankom. Aha, įsivaizduokit, kad neturit rankų arba abi dvi rankų sulaužytos ir man reikia atsistot. Ir ieškokit variantų, kaip lengviau, gal per vieną šoną, per kitą šoną, per priekį. Dar 10 sekundžių, dar keli atsistojimai. Aha, tik atgal nekryskit, saugokit nugarą. Švelniai atsigulom ir švelniai atsistojom. Dar vieną pakartojimą ir eisim prie kitą pratimą. Ir išsitiesim. Ir atsistojom visi. Gerai, vėl grįžtam prie kojų, padirbsim kojom, patupsim dabar, jo. Patupsim plačiau atsistojimu, atsistojom šiek tiek plačiau, kojas plačiau ne. Jo, pirmą praeidam nuo klubų, atvedam atgal, truputį pasilinkim į priekį, rankos ištiesiu, sutupu, op, ištiesiu, rankytės į priekį, klubai atgal, sutupiu, ištiesiu ir pasiruoškit, dirbam, 30 sekundžių. Pilna pėda ant žemės, mentis suvestos, kulnas būtinai prispaustas prie žemės, jokių būdų nekrintam ant pirštukų. Aha, agresyviau su klubais, pradžiai klubai atgal eina, paskui tik tai tupiam. Labai gerai. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir ilsimės. Dabar vėl tupsim, bet dabar pakeisim jau kojų padėtį. Dabar mums reikės
suglausti kojas, kulną prie kulną, pirštus prie pirštus. Aha, ir lygiai tas pat. Atvedam pradžiai klubus atgal, kelį irgi suglausti ir sutupiam, kiek leidžia paslankumas. Išsitėsim. Jo, čia jau taip giliai negausi kaip pirmas. Pasirašėm ir dirbam rankos į priekį. Suglūdžiam kojytės, klubai atgal, sutupiu, išsitėsiu. Gerai. Dirbam dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir išsitėsim, gerai. Dabar pavaikščiosim šonu iš pritapimo padėties. Atsistojam, palikit vietos, bent vieną metrą paėti į dešinį, paskui grįžt. Rankos į priekį, įtupiam nestipriai. Aha, svoris visas ant dvigalvių. Ir perstatom kojytės, einam šonu vieną pusę, praeinam kokią, penkis žingsnius, penki žingsniai atgal. Ant sulenktų kojo, kuo stipriau stupsit, kuo giliau, to bus sunkiau. Rankos laikom priekį. Jo, didelių žingsnių nedarom. Dar 10 sekundžių. Trys. Dvi, viena ir baigiam, gerai pakratom kojas, atsigerkit vandenuko ir dirbsim toliau. Liko gal kaip 5 pratimai. Dabar vaikštim pirmin atgal, bet atsistojam plačiau. Mhm. Klubai atgal, rankos į priekį, sutupiam ir mažais žingsniukais, keletą žingsnių į priekį, keletą žingsnių atgal ir dirbam. Jo, kojas laikykit kuo plačiau, bet pilna, pilna pėda ant žemės. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir baigiam, išsitėsim. Gerai, dabar paprašysiu paimt svorį. Kas turi butiliukus, gal koks kas gantiliukų turi. Kas nieko neturi, irgi nieko baisaus darysim be svorio. Jeigu turit vieną butelį, gerai, gali dvi turėt, kaip jums patogiau. Dirbam su vienu. Paprašiau bus. Turim. Gerai. Laikom svorį dešiniai rankai. Abi dvi rankos ištiesim virš galvos. Jo, kairį yra suspaustas kumštis ir laikom virš galvos. Visą laiką laikom. Kairį pas mus nejudės. Užfiksuota. Su dešinė dirbsim. Startinį poziciją svoris ant pečių. Pilnai ištiesiam. Jie susitinka viršui kumščiukai mūsų. Vėl dešinė ant pėties. Ir dirbsim 30 sekundžių su dešinė. Paskui pakeisim. Jo, kairį laikom visą laiką ištiesta. Užfiksuota virš galvos. Su dešinė dirbam. Na, gali pradėti. Jo, kairės rankus nelenkit. Pilnai ištiesta. Užfiksuota alkūnė. Spaudžiam tiesiai virš galvos. Nei šona, nei priekį, nei atgal. Tiesiai virš galvos. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir pailsim ir pakeisim. Dabar dešinį bus suspaustas kumštis virš galvos, su kairį dirbsim. Pasiruoškit ir praeidam. Dešinį ištiest, su kairį dirbam. Ok,
kaip Freddy Mercury stojam dešinę iš galvos. Nelengva, nelengva, pečiai dega gerai. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena, paskutinės, išspaudžiam ir baigiam. Gerai, vėl svorį perėmam į dešinę ranką. Op. Kairį su kumščiu suspaudžiam, atvedam iš šono. Dešinį mes dirbsim nuo klubų iki paralelės. Op, išvedam, ufiksuojam ir vėl nuo klubų. Aha. Puiku. Jo, per aukštai nekelkit, nuvedam lygiai iki 90 laipsnių. Pasiruoškit ir praeidam. Atveda, fiksuojam, vėl prie klubų. Kairį ranką, kumštis suspaustas, laikom. Gerai, dar 10 sekundžių. Kairį sunkiau laikyti, nei su dešinį dirbti. 3, 2, 1 ir keičiam. Gerai, dabar dešinį ištiesiam, suspaudžiam kumštį. Ir praeidam dirbti su kairį. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir truputį pailsė. Gerai, dabar dirbsim bicepsui. Vėl praeidam su dešinė, startinį poziciją svoris prie klubų. Ką mes padarom, mes sulinkiam per alkūnę ir atvedam svorį prie krūtinės. Vienas ir du ištiesiam virš galvos. Vėl gražinam ant pėties, ant krūtinės ir pilnai ištiesiam ranką. Jo, pilną amplitudį, du įdėsiai. Vienas, du. Vienas, du. Vienas, du. Ir dirbam, galim pradėti. Dirbam 30 sekundžių su dešiniu. Labai gerai. Na, kam lengvas svoris, kad butiliukas jau per lengvas darosi, galit tą butelį pripilti su smėliu, galit su žvyru, arba galit kokį įsigyti žantiliuką, senukos įmačiau yra po 2-3 kg. Tik su sąlyga, jeigu lengva, jeigu nėra lengva su buteliu dirbti, dirbam su buteliu. Dar 10 sekundžių. Ir keičiam ranką ir iškart praeidam su kairė. Op, prie krūtinės virš galvos. Penkias sekundės. 3, 2, 1 ir baigiam. Gerai, truputį pailsim ir dirbsim dabar tricepsui. Tricepsui mes darysim taip. Laikom butelį, pilnai ištiesiam ranką virš galvos, sulenkiam per alkūnę ir su buteliuku, su kamščiu pasiekiam savo iki menčių. Čia. Op. Ir ištiesiam virš galvos. Vėl buteliukas tarp menčių, pasiekiu ir ištiesiu. Ir galim pradėti. Aha, šiek tiek greičiau į viršų ir galima truputį lėčiau į apačią nuvedinėti. Greitai į viršų, lėtai į apačią. Dar 10 sekundžių. 3,
2, 1 ir keičiam rankos ir tas pats su kairi. Pilnai ištiest, tarp menčių ir ištiesim. Dirbam. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir duėkiam. Gerai, paskutinis pratimas. Svorį laikom prie krūtinės, prie smakro. Suvedam mentės, kojas truputį plačiau. Dubinį atvedu atgal ir pasilenkiu į priekį iki tol, kol nepraėdu kuprintis nugaro. Jo, kaip tik praėdu kuprintis, reiškia, laikia sustot. Op, iki čia. Ir pilnai išsitėsiu. Vėl pasilenkiu į priekį, tiesią nugarą ir išsitiesiu. Ir praeidam 30 sekundžių. Pratimas vadinasi good morning, labas rytas, kaip sveikinasi japonai. Op, ir iš. Mentis suvestos, nesikupinam. Dar 10 sekundžių. Trys, dvi, viena ir baigiam. Gerai, svorį galima atidėti į vietą. Truputį prasitampam ir paleisiu jūs. Gerai, atsistojam laisvai. Pilnai iškvipinėdami, smakras prie krūtinės ir palengvai, kaip sraigiai išsisukam, visą orą iškvipiam ir bandom pasiekti pirštukų savo. Pilnai atsipalaiduot, rankos laisvos kaip virvutės ir pabūt apačioj. Jo, nesipriešinkit, tik tiesiom kojom. Tada, kai norėsite įkvėpti, vėl išsitiesiam viršui įkvėpiam. Ir su iškvėpimu po truputį sukamės į vidų, smakras prie krūtinės ir apačioje pilnai viską iškvėpti. Ir tokie 5 pakartojimai. Jo, su kiekvieno pakartojimu bandykit siekti kuo toliau, kuo žemiau iki grindų. Viršų įkvėpiu ir su iškvėpimu pilnai atsipalaiduoju. Ir dar vieną kartą. Ir viršūnė išsitiesti. Gerai, viskas šiandien tiek. Gero jums savaitgalio, geras oras. Būtinai išėkite į parką pasivaikščiot. Jau kaukį nereik nešiot. Galima kvėpuot ramiai. Iki pirmadienio.